atvyko iš Latvijos, iš Golden Glory klubo Snigdė Vytaitis Kūsos. Dar viena tarptautinė šio vakaro kova, Lietuva prieš Latviją, Dain Ralfas Žim prieš Golden Glory, Dovydas Rimkus prieš Vitalijų Kusovą. Svorio kategorija iki 64 kg, 3 raundai po 2 minutės, ką vienas taisyklės. Teko kalbėti su šio sportininko treneriu Dainiumi Daukšu. Kalbu be abejo apie Dovydą Rimkų, tai vėlgi vardėjo kaip vieną perspektyviausių Dain Ralfas Žim kovotojų, kuris ruošiasi visai neužilgo vyksančiam K1 varžyboms Vilniuje ir dabar čia puikiu proga pasimėginti savo jėgas su tikrai pajėgiu varžovu iš Latvijos. Pirmąją tarptautinę šio vakaro kova Erikas Golubovskis. Besikovęs prieš Zygmundą Haubertsą sugebėjo laimėti, pažiūrėsime. Ar ir antrasis latvis į savo šalį grįž nieko nepešęs prasideda dabar. Pirmasis šios kovos raundas raudonajame ringo kampe. Dar kartelį priminsiu Dovydas Rimkus į Lietuvą, mėlynajame Vitalijas Kusovs, Latvija. Ir vėlgi galima išvelgti šiokį tokį ūgio pranašumą turinti Dovydą Rimkų. Tas ūgio pranašumas jau nėra toks didelis, koks jis buvo prieš tai mūsų matytoje kovoje, bet vis dėlto tai taipogi yra gana nemažas faktorius, kurį reikia išnaudoti. Ojojojojoj, kokį dabar tiesų smūgį pataiko Latvis. Tiesų smūgis koja vadinamoji Maja ir tiesiai veida. Praleidžia dabar per plačiai rankas laikėsi Lietuvaitis. Nesitikėjo turbūt tokios atakos iš oponento dabar. Dovydas. Ir Latvis jaučiasi užtikrintai. Dirba jis pirmoji numeriu, spaudžia priešininką prie ringo virvių, dabar gaudo jo koją ir knockdownas. Siunčia Lietuvaitį į knockdowną, dabar Vitalijas Kusovs. Nebereikalo taip grimi buvo Latvijos sportininkai prieš prasidedant šiam 61-ajam SVA turnyrui. Vitalijas Kusovs įrodinėjo, jog jo kolegos pralaimėjimas prieš porą kovų buvo tik atsitiktinumas ir jog jie čia į Panevėžį atvyko pasiruošę labai rimtai. Ir vėlgi reikėtų atkreipti dėmesį, kaip puikiai derina smūgius Vitalijas Kusovs. Labai įvairi smūgių technika. Tai kojomis, tai rankomis pradeda savasis atakas Kusovs. Dabar šiek tiek atgyja ir jo varžovas iš Lietuvos Dovydas Rimkus. Baigėsi pirmasis šios kovos raundas ir galima daryti išvadą tik vieną. Dovydui Rimkui bus labai sunku šiandieną. Antroje raundo dalyje Dovydas Rimkus jau atrodė šiek tiek užtikrinčiau, jau geriau gynėsi nuo priešininko, bet tai kas vyko. Pirmojo raundo dalyje kėlė tikrai nerimą. Dabar šiokia tokia galimybė atsipūsti Dovydui ir antrajame raunde jau nukreipti įvykius taip, jog būtent jis iškovotų pergalę šioje jau ketvirtojo vakaro kovoje. Taigi, pirmajame šios kovos raunde matėme ir knockdownai, kurį buvo pasiūstas kaunėtis Dovydas Rimkus. Priminsiu, jog tai yra raudonasis ringo kampas, mėlynajame jo varžovas iš Latvijos.
dabar visai neblogą ataką atlieka lietuvaitis, nors tie smūgiai ir nebuvo ypatingai tikslus, bet pati kombinacija buvo gana vykusi. Nereikia kojų apsaugą dabar pasitaisyti Latvijui. Gana greitai šią procedūrą atlieka svečias iš Latvijos ir jėgų įstigra tikrai. Išsaugojas gana daug, dabar pamato, jog nesugeba ginti priekinės kojos lietuvis ir tuo naudojasi Latvijos. Du tikslus žemi smūgiai tiesiai į raumenį. Skaudės, tikrai skaudės. Po šios kovos kairės kojos raumenį lietuvaičiui. Ir dar keli tokie smūgiai ir su rimtomis problemomis gali susidurti Dovydas Rimkus. Labai skausmingi yra štai tokie smūgiai. Sueina į klinčią dabar abu sportininkai yra skiriami ringo teisėjo. Toliau pirmojo numeriu dirba Latvis ir vėl. Žemas smūgis koja. Daugiausiai tų smūgų dešinę koją atlieka į išorinę kojos dalį priešininkui Latvis. Tiesa, antrajame raunde tas jo pranašumas jau nėra toks ryškus, bet vėlgi. Vėlgi tie žemi smūgiai kojomis gali labai pakišti koją lietuviui Dovydui Rimkui. Artėja prie pabaigos šis antrasis kovos raundas. O dabar gana sėkmingai sugeba raundą užbaigti lietuvaitis kaunietis Dovydas Rimkus. Ir taip tarsi parodo, jog viskas šioje kovoje dar tikrai nebaigta, dar laukia lemiamas trečiasis jos raundas. Įdomu, dabar kokią taktiką trečio raundo metu pasirinks Kusovs. Pirmas ir antras raundas galima teikti, jog šiek tiek skiriasi. Pirmajame Vitalis Kusovs daugiau stengiasi dirbti rankomis ir būtent akcentuoti smūgius rankomis. Antrajame raunde matėme daug jo žemų smūgių, galinė dešinė koja. Tie smūgiai dažniausiai pasiekdavo tiksla, bet panašu, jog neišmušė per daug iš vėžių Dovydo Rimkaus. Kuris antrajame raunde jau reikia pažymėti, atrodė geriau, tikrai negu pirmajame. Vėlgi klinčas. Ta artimesnė kova galbūt šiek tiek naudingesnė yra Latviui. Vis dėlto jis yra žemesnis už sportininką iš Kauno. Na dabar, lemiamą faktorių gali suvaidinti ir tai, kurisgi išsaugojo daugiau, jeigu lemiamai kovos fazei. Iš apsisukimo pabando dabar Latvis smūgiuoti Lietuvos sportininkai, tas smūgis tikslo nepasiekė. Dabar smūgis kairė ranka tiesus, tarsi ir tikslus, bet gana silpnas, kurį atliko Latvis. Ir reikia pastebėti, jog dabar jau šiek tiek per žemai ir savasias rankas laiko Dain Ralfo kovotojas gali už tai nubausti tikrai varžovas. Bet pats Dovydas Rimkus dabar jau kur kas dažniau metas į priekį ir bando ieškoti varžovo klaidų. Stinga jau jėgų Dovydui Rimkui efektyvesnėms atakoms. Latvis Vitalis Kusovs irgi jau nebe toks tikslus, nebe toks greitas.
daug jėgų iš abiejų sportininkų pareikalavo. Be abejo, ši kova, kurios pabaiga fiksuojantis gongas skamba dabar. Na, nenoriu būti blogas pranašas, bet vis dėlto knockdownas pasiektas pirmojo raundo metu, antrajame raunde taipogi matėme gana neblogų Vitalijaus Kusovo atakų, taigi gana realu, tikrai gana realu, jog šį kartą pergalė iškeliaus į Latviją, na, bet vėlgi, spręsti teisėjams, jie visą šią kovą buvo arti ringo, jie žymėjosi kiekvieną sportininkų veiksmą ir jiems tikrai geriau žinoti, kasgi šioje kovoje buvo vertesnis tos pergalės, o galbūt bus paskelbtos dar vienos lygiosios, jau tai būtų trečiosios lygiosios šį vakarą. Vitalijas Kusovas. Na, galima teikti, jog neapvogė Latvijos šioje kovoje.